Sveiki, aš Aurelijus ir nuo šiol vadinkite mane kainų sekliu. Bent jau norėčiau, kad tai vadintumėte, nes čia yra nauja laida kainų seklys. Čia yra mano ofisas ir kaip turbūt ir supratote iš pavadinimo, šioje laidoje seksime kainas. Thanks, Captain Obvious. Kaip netikėta. Daug dėmesio skirsime stebėdami, kaip savaitėmis ar mėnesiais keičiasi maisto ir kitų svarbiausių prekių kainos. Bet nepamiršime ir kitų sričių. Todėl šiame epizode kviečiu kartu pažvelgti į degalų kainų tendencijas. Kokios jos buvo ir kaip keitėsi pastaraisiais metais. Susiekim. Kad nekalbėčiau apie niekus, pirmiausiai išsigryninkime, kokiu laikotarpiu tas kainas seksime. Galėtume sakyti, nuo tada, kai Lietuvoje atsirado pirmosios benzino kolonėlės, nuo ten 1920-ųjų. Bet ko gero, tokia laida būtų per ilga. Todėl šį kart kūro kainas seksime tokiais etapais. Iki pandeminis laikotarpis, pandemija ir karas. Ar pamenate tą laiką, kai kolonėliai už kurą sumokėdavai tiek eurų, kiek litrų užsipildavai? Aš prisimenu su nostalgija. Ir galiu pasakyti jums gana konkrečią datą, kada tai buvo 2020 gegužė. Vidutinė populiariausios markės A95 benzino kaina šalyje tuo metu siekė 1 eurą 1 centą, dizelino 90 centų. Čia tie metai ir tas mėnesis, kai prieš pat vasarą visai netikėtai prisnygo, o visa šalis gyveno karantino sąlygomis. Bet apie viską nuo pradžių. 2019 metai, kai apie jokią pandemiją dar negalvojame. Tik metų pabaigoje pradedame kažką viena ausimi girdėti apie mislingą virusą kažkur toli, toli Kinijoje. Dėl degalų kainų irgi labai neburnojame, labiau rūpi ne pati kaina, o tai, kodėl antradienį, pavyzdžiui, užsipilti kūro yra brangiau nei sekmadienį. Jeigu kas nepamenat ar nežinot, kodėl taip yra, tai spoiler alert. Dėl akcijų. Reklaminių akcijų. Benzino kaina 2019 pradžioje siekia eurą 9 centus ir amerikietiškų kalnelių visus metus čia nematome. Metų eigoje kaina laikosi apie eurą 20 ir didžiausia kaina fiksuojama gegužės mėnesį už litrą benzino euras 26 centai. Kaip ir nieko baisaus. Realiai 2019-aisiais, jeigu tavo automobilis valgo apie 7 litrus 100 km, pirmin ir atgal iš Vilniaus į Palangą gali suvažinėti už kokius 55 eurus. Čia skaičiuokliai paskaičiavau. Panašiai tiek, kiek dabar per savaitę išleidi dienos pietums. Šį skaičių aš šoviau iš lempos, bet ateities epizoduose galėsim ir dienos pietų kainas pasiekti. Iki pandeminiais metais panašios ir dizelino kainos. Metų pradžioje euras 9 centai už litrą, pikas gegužės mėnesį, kai kaina siekia eurą 18. Ir nors dabar jau žinodami, kas lauks karo metais, galime sakyti, kad iki pandeminės kainos nebuvo baisios, jau tuo metu jų brangimas, lyginant su ankstesniais metais, buvo fiksuojamas. Jei konkrečiau, benzinas per 2019-osius pabrango 13-16 procentų, dizelinas 5-10 procentų. Tada į duris pasibeldė 2020-ieji. Kad juos kur sutrauktų 2020-ieji. Metai, kuriuos daugelis turbūt norėtų ištrinti iš atminties dėl prasidėjusios pandemijos, karantinų, ribojimų ir visų kitų reikalų. Bet čia metai pasižymėjo seniai nematytomis degalų kainų žemumomis. Tiesa, 2020-ųjų pradžia nieko gero nežadėjo ir degalų kainoms. Lyginant su 2019-ųjų pabaiga, jos šiek tiek išaugo. Bet tada įsismarkavo koronavirusas ir bam, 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 kainos skrito į neregėtas žemumas. Kovo mėnesį Brent rūšės naftos kaina krito iki kiek daugiau nei 23 dolerių už barelį ir tai yra 20 metus nematytos kainos. Benzino ir dizelino kainos irgi atsidūrė žemumose. Gegužę A95 markės benzinas kainavo eurą ir 1 centą, dizelinas 91 centą. Ir kainų pikas tais metais fiksuotas būtent 2020-ųjų pradžioje. Benzino kaina sausi euras 25 centai, dizelinas euras 18 centų. Kainų žemumas, žinoma, lėmė pandemija, karantinai visame pasaulyje ir sulėtėjusios ekonomikos apsukos. Taip pat neapibrėžta situacija. Balandį naftos kaina biržoje trumpam buvo pasiekusi neigiamą lygį ir net imta svarstyti, o kas būtų, jeigu barelis naftos kainuotų, va tiek va, 0 dolerių. Čia greitai visus apramino verslininkai, kuro dykai niekas nedalintų, taip jis dar labiau atpiktų, bet nežymiai. Gerai, 2020-aisiais kuras kainavo mažai, bet kaip Mikė Pūkuotukas ir Knysliukas pasakytų... Visas džiaugsmas dingo. Ir kas iš to pilno bako, kai per šventes dėl judėjimo ribojimų net pas draugus ar giminės nuvažiuoti nebuvo galima. 2021-aisiais pradėjome grįžti į iki pandeminį lygį,
O metų pabaigoje jau jį ir perspėvėme. Koronaviruso suvaržymai silpnėjo, rinka ėmė atsigauti, naftos paklausa didėjo, o kainos augo. Ir pasigirdo trimitai. Kūro kainos aukštumoje, degalų kainos peržengė psichologinę ribą. Ir iš tiesų, visus metus degalų kainos kilo, o metų pabaigoje pasiekė piką. Benzinas – euras 46 centai už litrą, na, o dyzelinas – euras 36 centai už litrą. Tačiau blogiausia laukia ateityje. Vasario 24-ąją šitas beprotis ištarė šiuos žodžius. Manau, prinėta rešenė po pravedinį specialiai vajenai operacijai. Karas Ukrainoje iškart švystelėjo degalų kainas į rekordinės aukštumas, o pikas pasiektas vasarą. Birželį benzino kainos šoko iki 2,07 € už litrą, o dizelino iki 1,98 €. Dabar kainos šiek tiek stabilizavosi ir nežymiai pavažiavo žemyn. Praėjusį mėnesį benzinas kainavo 1,67 € už litrą, dizelinas 1,85 € už litrą. Nuo vasaros ėmėme matyti iki tol nematytas tendencijas. Dizelinas kainuoja brangiau už benziną ir to priežastis. Jį gaminti tapo brangiau, atsisakius rusiškos naftos, bet to dizelinas, pabrangus dujoms, naudojamas ir šildymui. Šiandien tiek kelionės po kuro kainas. Komentaruose būtinai parašykite, ar įdomu buvo bent trumpam pasiversti kainų sekliais. Ir laukite naujo epizodo, kuriame jau visas dėmesys maisto kainoms.